ZapHosting Facebook grupėje vyksta konkursas. Ką jums reikia padaryti? Užsiregistruoti ZapHosting, susižinoti savo Zap ID, pamėgti jų Facebook grupę, parašyti kokiu serveriu norite ir būtinai pridėti savo Zap ID. O jeigu netyčia nelaimėsi, nenuliūsk. Gali nusipirkti serverių ZapHosting'e, panaudoti mano kodą Stitches ir gausi 20% nuolaidą serverio hosting'e. Visos nuorodos vaizdo įrašo aprašyme. Girdėti jūs kažkas mene? Nu, girdim. Tai girdi. Ak, tu kurva. Makoj. Atsargiai bakvum nuneštą. Čia pys... Nepamiš automobilio. Ai, kukoj. Ai, pa... Labą dieną, dziadai. Nu, zdarvo, va. Pensiją gavot, ne, kad nauja šmutskio. Reik biški. Kažką gražiau, ne? Nu, tu matai, kad suplyšęs vaikštų kaip amžarą. Nu. Marškins kokius užsidėkit, ponia, dziadai. Dėde. Aik šekt. Dėde, prašau, sustokit. Neatsikabyk. Policija, padėkit. Policija, paskusiu aš tai, nu jį. Tau sakau, padėk. Aš tau padėsiu, nori? Paskusiu, policija, jį bus, baigsis. Na, dabar paskusiu. Policija! Padėkit! Policija! A čia ne policija! Policija? A tikrai? Mhm. Mane užpuolė su beisbolke. Aš. Jo, ten prie mechanikų laksto toks su... Sėskit pareigūn, ponia. Tuoj sugausim. Palauk, iš kitos pasisilėps. Prie mechaniko jis ten toks be marškinių vis laksta. Mhm. Nubėga už čia kažkur, iš galą. Ekipažas Lima 14, taip. A kas čia bus, gali priminti? Jaunas vaikinukas toks be marškinių, tik tai su kelmiu. Aš mačiau. Jisai su beisbolke norėjo trenkti, mano malino dviračią nuspyrė. Aš nežinau, jisai beisbolke gali turėti. Ane šit. Nusipirk ir pirk parduotuvėj. Man atrodo. Neturiu pinigų. O gal nežinau. Ne šitas. Iš balso net pažįstu, bet man atrodo šitas. Labą dieną, pareigūnės. MPRB komisariato pareigūnas Paulius Zavopinskas. Girdėjau čia grasina žmogui iš beisbolo lazdos. Negrasinau aš niekam. Jeigu, šitas. Jeigu aš jūs apieškočiau, aš jau beisbolo lazdą. Nu, gal ir rasumėt. Tai bet... prisipažinkit geriau. Nu, aš nemušiu, aš savyginai ją tik turiu. Tu man vieno dviračio nuspyrėjai. Pakelgi rankas ant kapoto, padėkit. Nemelok tu čia. Ant kapoto. Daug bareikių pastebėjau čia. Jo, aš mačiau vieno vietų 4-5. Bareikių susibūrimas. Jo, čia kaip tu kaip pradėjai. Vido bareiko koncertas, nu. Nu, palauk. Fanytas. Tuoj palauk, kai pradės muštynės kokias. Aš čia matau, pas jūs yra beisbolas, nu. Nu, bet aš juos nenaudojau dar. Nemelok. Kaip ten buvo, liūzinkas? Nei vieno įtrenkimo nėra. Pas mane, jeigu ką, yra GoPro. Nu, bet aš tam neįtrenkis. Tai sakė grasino. Tu trenkiai nepataikė, aš ant dviračio užlipau, spėjau pabėgti. Aš paprašiau, kad mane su dviračiu pavežtų. Kaip aš tai su dviračiu pavežčiu? Tai ant vairą užsilipčiau ir važiuotumėm. Negalima laužyti mano žmonos dviračio, tu turnas.
Jeigu važiuotume į komisariatą tirti šitą įvyką, ar pasirašytumėt? Aš tai varau. Pasirašyčiau, varom. Žmona dovanojo, kitas laužo. Pra kitą pusę sėskit. Ne, pra kitą pusę sėskit. Bet duokit man duokit maistą arba užsilenkšt. Sustokit, pareigūnas, sustokit dabar. Sustokit. Parodysit jūs savo ženklelį. Nestok tu tam marozai. Išvežame namų bus. Raminės senį tu, bliac. Toli važiuojam čia kažkaip. Nu. O mes ir retus ten, žinot, tai perkelčiai naują vietą. Ant naujintas, atrestavotas naujas šitas komisariatas. Tai toli lakstyt reikės. Tai čia perkelat montažiško atitimą, bet taip pagrindė važiuom į paleto, bet tai čia toks kitoks asmo, tai reikia, manau, važiuoti tolimesnis, ten jau lageris. Prašom, asmo, išlip. Tai tegul pirmas seniukas lepa. Tai lipkit, išmašinu. Aš nebėgsiu. Išlip iš mašino. Savo ženklę parodykit savo ženklę. Išlip iš mašino, parodysiu ženkliuką. Išlip iš mašino, parodysiu ženklelį. Neįna. Parodykit ženkliuką. Neįs, kol neparodysiu. Palam, pašimsiu. Šiandien. Ką nuvarė? Man rodos, čia mus paliksis. Ohui, taksą įsikviesim. Tai nėra čia taksisto. Sės, ponas, užavim. Nu. Sės. Tai davai, nu leis, kai lipt. Gal važiuojam atgal į paleto? Ne, tai važiuom į oro uostą, skrisit Havajų. Neskrisitim. Lipkite, ponas, o jums dužis atsidariau. Je, nelipsiu. Maistą duok išlipti. Tai gerai, tik prie vango. Duok maistą. Užgasinau va mašinas, variklė, tik prie vango. Užai duok. Gerai, dabar. Baigėsi. Baigėsi, balis kurvas namo, kaip sakant. Jo. Bet čia šitas pizdukas, tai išpizdėjęs iš kitos. Bramba, jo. Toksai išpizdėjęs tikrai. A tai čia turi kokią mašiną? Turiu. O, kurmi. Nori su šitą ar su Rolls Royce'u prasilėkti? Nežinau. Va, ką nori rinkti. Jau su kokia pravėši su to gerai? Teisės su šitai. Svarbu pravėši. Taip pravėši. Ne kaip ta. Aš tai ne. Nes su senoliai, žinai, tokį taip nesilgiu. Nežinau, kam kokią duot mašiną pasivėžinti smagiai. A nežinau, gal jeigu turite kokį dviratį. Nu, turiu šokį tokį dviratį, galėsiu duoti. Galėsit patvaržinti, man kaip tai raktelių nepaėmęs. Tai galėsiu saugiai. Tik tai žiūrėkit, kaip pareigūnam nekliūtum. Ai, matys, kad ne, nu, taip pat. Savininkas kitas. Jo, rašys mano vardą ir viskas. Aš inicijadu duosiu mašiną, galėsiu atvažinėti. O tai būsiu labai dėkingas. Tai čia labai prabangi. Prabangi. Ne, gaila. A tikrai? Jo, aš jo. A tai kur tau tą mašiną paskui palik? Kažkur. Pats jūs yra, visie GPS'as yra jungtas, tai ne problema. Nu, svarbu nenuskandint, vadinasi. Mhm. Svarbu nenuskandint. Nu, aš atsargiai, kaip su šikuliu, tai šito irgi. Su šikuliu, gerai. Gerai, tada ačiū, leku, pažiūrėsiu, kaip čia... Jo, dar radija čia yra, jeigu nori pasiklausykit, nesijunkit. Jo, pažiūrėsiu. Gerai, ačiū. Bliad! Nu, kaip tu važiuoji su tavo BMW? O tu?
Rojus. Kaip tik benzinis, taip skersas. Galiu atsisėsti pas tave. Ne, negalima. Džedžia. Ką nori? Važiuojam iki Rubinės, persirengti. Kuo važiuoju tu Rubinė? Iki Rubinės, debiliuks. Žinau, nuvažiuoju toj. A čia kurva radaras kažkur? Nu, nėra kurva. Aš pinigų neturiu. Netriuk. Aš šiandien princesė. Princesė, blėdi. Nesikeik, negražu. Gal ir būsi princesė toj kalėjime? Ne. O, blėdi. Ai, topės, kurva. Senelio, kur tu važiuoji? Kur važiauji, Zenio? Tai kad nežinai, ne, apie kinių esu. Zenio, blėdi. Ką yra, ko kur reikia? Važiuoji, nahoj? Važiuoju pas merkų. Blėdi, nuvažiuoju. A, vaflio. Nu, prieik prie tos kanistros, žiūrėk. Ir užpėl. Pilsiu pilną, na. Kas čia per lakerkas kūnų? Taigi man čia mano išeiginės. Kad tu ten niek neturi, tu gal kūro šlikštynį. Ką jūs ribėta? Nieko, ant slikštinį, kurio man pimpą rodo. Nu kokio tu pats numovei man kelnes? Tu pats numovei man. A, tau? Tu sustoji su šortais. Čia žinsa, kurio ne šort. Lepki mašinį, kūnų. Nespardyk ne mano mašinas. Norėjau užversti. Kur bėgi, gandriuk? Gandriukas bėga rūbų pasikeisti. Suprat, neįdomiai kažkaip tada. Atrodo kaip įdars. Ačiū. Skeimon senelis. Tu irgi toks į senelį panašus. Vienas. Priklausai. Aš? Ne. O tas? Jau. Kontų bazarin šlepato. Šit. Man išlipti? Prasideda. Pažiūrėk, kokį raumenis turi, kur žiūrėk. Eik. Tris alėjus. Aš tupysiu, tu atsijungtum, na. Baisu. Noriu pysiu. Pasakęs... Ką? Pysiu, aš tau sakiau, na. Nesimažgi su tuo jaunuoliu. Aš tau policiją iškviesiu, kuliganą. Bėgam greičiau, bėgam. Na, pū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 
Žmogui pėsės krepliai namonį. Oh, ne mano, ne mano mašina. Aišku, tik reik nenuskandyt. Tai daug nuplauk, pataisy. Pirmą pataisom. A kiek laiko čia miestės? 2 dienas. Kurva, nori persirinkti normaliai. Ne, čia gerai yra, tu čia nesikabinėk, prie man taip pat. Suplyšio rūbo kūrvo, kas čia, na, perinkti. Kaip baisiai. O, žiūrėk, tas grįžo, žiūrėk. Tu debilepis iš manęs. Čia, čia šitas, čia šitas. Čia šitas grįžo. Kuris čia gaidys, kai jau žmogui muša teisė. Aik to nakui, aik to nakui. Fizikai nunešė. Atsiprašau. Dens, aš jį bišį noriu pasparyti. Kaip nunešė. Atsitrauk bišį. Baisa, prie pareigūninės kaip dėjo. Tai žinu, už ką atėjau, karočiš. Važuojam į mišką, įpysim kontrolinį jam. Vaflis, sės čia kūrų. Nebenoriu. Palik. Kas čia vyksta? Išlip iš mašinos, jeigu čia Ramzis. Aš čia Ramzis, jas. Nu tai išlip. Ramzis, žinai ką? Tas kurva senis išvežė mane į mišką, buvo išvežęs. Ne, ne, miške tu nebuvai. Sistras, sėkime, sėskime aš. Palaukit. Šitai savo mėlyną mašiną. Nu davai, važiuojam. Kur važiuojat čia, kas? Kas mūsų debedyvus. Kažkur važiuojam. Išvežt kažkokį barbadosą į miškų. Kas atėjo? O kurva? Ai, kto na, kai? Kaujėnis atkirto. Man kiek kart vertėmės? O, galva apsisuka. Kur tas? Klausau. O, lipkit lauk. Visi? Ai, pešia. Kas čia per povergimas, blėt?
Aišku. Kad tik važiavau į darbą pamainą pradėti ir nukrytom, nusibroznom, taip spaudėjau. Niko neskauda. Galva, galva skauda. Gal pasimsiu aš tada. Na tai gerai. Kam dar čia ko reikia? Seni. Oi, biškia palpęs buvau. Man reikia dviejų kojų, vieną krūtinės. Tie daug. Tau? Jau. Dviejų kojų ir vieną krūtinės. Tai jūs turit kojas? Tai dar įtvarų. Ai, nu tai taip ir sakyt, kad įtvarų reikia, ateikia čia. Važuoja. Dabar žinu, džedžia. Darovas, darovas. Kaip sekas. Gerai, pabiškia. Darovas, zeniu. Zarova, jaunėlė. Atrakyk mašiną. Neatrodai toks senas. Ką apsakė? Sakau, neatrodai toks senas. Nu, operacijas kelia, žinai, ir jaunas kaip pridėkti. Tu nemokai vairuoti. Kas už tave geriau pirmai supizinai mašiną? Tie seni. Nu tai kad pastatė šitą dviratį. Kalus jis. Kur važiuojame? Pas mergų. O! Baliaaaat! Tu nemokai vairuoti. Kas už tave geriau pirmai supizinai mašiną? A ne? Oi, kto nakui? Iškvieskit medikus! Senis dingo! Ui, kaip išskridau! Nakui galvą sukaut! Naudau kūrio papirą! Naudau papirą, galiu debilę! Naudau papirą! Senas, sėjus važiuojam į ligoninę! Važiuojam kūrį! Važiuojam, jam pizę, nu tai šieštų! Nu kur vandens jis? Lepra. Važiuojam. A, medikai? Kas? Kūnas žiūrėjo kaip važiuoja. Ką darai iš? Žamba to. Eik na nausai kur. Eik na. Nu kurva. Va na kui. Da pabalantokit medikų mašiną, debiloidai. Atsiprašau. Oi. Medikai, šitie čia važinėja po miestą, žinok. Nevažinėja. Važinėja, daužo visus. Tu pažiūrėk, ką man padarė. Sveiki, kolega. Sveikas, sveikas. Reikia pagalbos. Taigi čia senis, darysim operaciją. Senių pizda. Kur jau mane užpisa šitas? Kas, vaikas? Tas žmonu. Aš nupisam. Arba jeigu nepasišalins. Trukdo dirbti, piškiai. Ne, neina atkabinti. Duok, nudyčia. Nu, kurvo, priekybės pideras. Ola. Supratau, dabar darysim operaciją kabinimo. Bandyk. Nu ir atstrako. O, tvarko. Ką tu ten, kiaušinis? Jėga. Jėga, jėga. Ei, ei, gera. Ei, stakis į šoną. Metu kaip Lebronas nuo logo. Pysim čia stogą. Mentą blokuojame kodą. Galės į šoną. Metu kaip Lebronas nuo logo. Pysim čia stogą. Draskomės gatvės už ko.